Lo que suña, kalėdinės nes knygas tavo skaitai. Va, sėdi vaikas, va taip va jau pusvalanduką, gal kokį gerą. Ir žiūri Šrekas. Labai patinka balas. Taip. Štrepsėjom visą balą, eisim namu čia jau. Kiemą pasisupam. Nežinau, kas čia grįš. Teks plauti viską. Jį paliksiu, bet už tos nors laiminga. Ne, čia bala. Pramoga sakyti. Vienintelė pramoga likus. Suktis. Patinka? Motygi, noriu, kad pasirodo. Kai šitokie graži. Eita, nu gerai, mėguot reikia eiti, jo, mėguot. Kažką eičiau naujaką. Šokiai. Wow, kokie šokiai. Wow. Naktiniai. Wow, kokia muzika. Jungia. Pasipuošėmės, taip. Va. Tai tos Jūratės dovanotos pėdkelnės. Atėjo pasirodom. Ir suknelė. Ir aš pasipuošiau. Nežinia kam. Ryto knygutės, mergytė. O, pavargai. Šitaip mama relaksuoja. Nėra nuotaikas. Nėra.
Миша, сядься, шоком, шоком! Какие шоки! Денира Картои? Алекса! Алекса! Вже кипцяся шока. Mergosi lauką. Dinėra nuskriaustų veidų. Aleksiūnį. Kukų, Aleksa. Не йода? Бишки. Ролик. Ой, буксика. Išjungi televizorių, Aleks. Wow, kokia laimė. Kažiu bežokiai tokie gražus. Ai, ai. Ну, грибок. Кют сталас. Ой. Ой.